Šiandien žiniuose. Biudžete brangioms antiinfliacinėms priemonėms vietos nėra. Tiesiai šviesiai šiandien rėžė valstybės kontrolė. Nors dar vakar Šimonytė liuliavo gyventojus pažadais, esą šiuo klausimu netrukus ko nors rimtai imsis. Naujas savivaldos modelis – merai tik vykdytojai, bet su veto teise ir daugiau pavaduotojų. Ribojamos jų kadencijos – stipresnė opozicija. Vienas jau sėdi, bet visi kiti laisvi, tad Kaunas tvarkosi toliau. Valdžia dabar jau gviešiasi ne tik sklypų, bet ir kempingų. Kitą savaitę galbūt jau galėsime į parduotuves ir kitur eiti be veido kaukių. Ir skirybos. Gražulį palieka Krivickas. Išsiskyrė požiūriai į Putiną ir į Paksą. Nuo Petro gali atsiplėšti ir niekaip vietos po saulę nerandantis Puteikis. Kairė nežino, ką daro ir kalba dešinėje. Visuomenė spaudžiama, premjerė Ingrida Šimonytė vakar pareiškė, kad antiinfliacinės priemonės vyriausybė pristatys artimiausių metų. Tačiau iliuzijas, kad jos bus ne kosmetinės, o efektyvios, reikia pamiršti. Mačių metų valstybės biudžete erdvės brangioms antiinfliacinėms priemonėms nėra. Jau šiandien įspėjo valstybės kontrolė. Pasak jos atstovų, biudžeto pajamos šiemet auga 20-30%, tačiau infliacija didesnė negu planuota priimant 2022 biudžetą, tad augimo nebus. Ir nors pajamų surinkimas nesiskiria nuo daugiamečių tendencijų, valstybės kontrolierių teigimu, didelė infliacija gali lemti realaus bendrojo vidaus produkto augimo sulėtėjimą, o tai turėtų neigiamos įtakos valstybės pajamų surinkimui. Be to, šie veiksniai gali padidinti šešėlinės ekonomikos dalį. Skaičiuojama, kad struktūrinis deficitas pernai siekė 3% BVP, todėl daug erdvės brangioms antiinfliacinėms priemonėms tikrai nėra. Seimo darbo grupė baigė derinti naują savivaldos modelį. Rengimame projekte numatyta, kad meras būtų vykdomosios valdžios atstovas. Jis galėtų dirbti ne daugiau kaip 3 kadencijas iš eilės, tačiau turėtų veto teisę tarybos sprendimams. Meras nebūtų tarybos narys, nebūtų ir tarybos pirmininkas ir tikrai negalėtų balsuoti dėl tarybos sprendžiamų klausimų. Užtat savivaldybių tarybose būtų sustiprinta opozicija, ji galėtų išsirinkti savo lyderį. Pagal projektą savivaldybės taryba, kaip ir dabar priimtų svarbiausius sprendimus, tik ji neturėtų savo vadovo. Bet kasdienę tarybos veiklą vis tiek organizuotų meras, jis sudarytų tarybos darbotvarkę, pasirašytų nutarimus, vestų tarybos posėdžius. Tiesą sakant, ir dabar taip yra nebūtinai, bent jau Kauno tarybos posėdžių dabartinis Kauno meras Visvaldas Matijošaitis ir dabar beveik niekada neveda. Už jį tai daro jo pavaduotojas, tas pats, kuris anksčiau diriguodavo Nykščiais, kad tarybai apskritai net nereikėtų sukti galvos, kaip už ką ar prieš ką reikia balsuoti. Pagal naują projektą merui būtų pavesta ir parengti savivaldybės biudžetą, ir būti atsakingu už jo vykdymą. Kalbant paprastai, iš esmės meras perimtų dabartinio savivaldybės administracijos direktoriaus funkcijas, nors liktų ir ši pareigybė. Vis tik tuomet merui tektų ir didesnė atsakomybė. Pavyzdžiui, Kauno savivaldybėje kilusio skandalo atveju, kai buvo sulaikytas administracijos vadovas Vilius Šiliauskas, ne mero taryboje vadovaujamos daugumos į postą pasodintas valdininkas, kaip yra dabar, o pats meras greičiausiai atsidurtų už grotų arba abu, nes merui tuomet taptų sunkiau išsisukti, apsimetant neva nieko apie nieką nežinojo. Užtat miestų ir miestelių merai galėtų morališkai jausti savo valdose beveik kaip prezidentai, nes kaip prezidentai turėtų teisę vetuoti tarybų sprendimus. Kritikai sako, kad tai blogai, mat jei mero ir politikų nuomonės išsiskirtų ir abi pusės užsispirtų, savivaldybių veikla striktų, nes jie blokuotų tas, kuris turi vykdyti ir įgyvendinti tarybos sprendimus pats meras. Mat jeigu taryba neatsižvelgtų į mero motyvus ir iš naujo priimtų savo sprendimą, meras galėtų dėl to kreiptis ir į vyriausybės atstovą. Keistųsi ir vicemerų statusas pagal projektą, vicemerai ir administracijos direktorius taptų asmeninio politinio pasitikėjimo pareigūnais juos skirtų meras. Ir nors vicemerų kandidatūroms reikėtų ir tarybos pritarimo, kokia to prasmė, neaišku. Mat savivaldybės tarybai 2 kartus iš eilės nepritarus to paties asmens skirimui vicemeru, meras turėtų teisę savo sprendimu tą patį asmenį vis tiek paskirti vicemeru, rašoma projekte. Pagal naują koncepciją, jeigu vicemerai būtų paskiriami iš tarybos narių, jie netektų tarybos narių mandatų. Be to siūloma didinti vicemerų skaičių. Šį naują vietos savivaldos įstatymo projektą Seimui tikimasi pateikti balandžio 2 pusėje. Prieš tai balandžio 21-ąją planuojama balsuoti dėl konstitucijos pataisos įteisinančios tiesioginius mero rinkimus priėmimo. Konstitucinis teismas pernai balandį paskelbė, kad tiesioginiai merų rinkimai nėra galimi nepakeitus konstitucijos.
Dėl to Seimas ėmėsi keisti pagrindinį šalies įstatymą ir dabar kuria naują savivaldos modelį. Kaip ten sakoma, drakonas mirė, tai gyvoja naujas drakonas, arba šunis loja, o karavanas eina. Arba Vilius Šiliauskas suimtas, bet jo vieton vieningo Kauno be jokių pažymų ar patikrų paskirtas jo pavaduotojas, tęsia pradėtus savo pirmtako žygius ir kai kurie iš jų kelia nuostabą. Visvaldo Matijošaičio vadovaujama Kauno taryba praėjusią savaitę perdavė savo biudžetiniai įstaigai valdyti ant Lampėdžio ežero kranto esantį kempingą. Sprendimas priimtas motyvuojant tuo, jog baigėsi maksimalus sutarties terminas su jį valdžiusia privačia įmone. Baigiantis ilgalaikiai 10 metų nuomos sutarčiai su bendrove Turto centras, kempingo pastatai patikėjimo teisę perduoti biudžetiniai įstaigai parkavimas Kaune. Įstaiga jau valdo kito kempingo statinius Jonavos gatvėje, kur šiuo metu veikia koronaviruso patikros punktas. Na, iš tiesų, tai kaip žinote, 10 metų terminas eina ir nuomos pratesimas. Jisai yra negalimas, o viena iš savivaldybės biudžetinių įstaigų eksploatuoja vieną kempingą, matomai galės eksploatuoti ir antrą. Turi patirties. Savivaldybės įstaigai parkavimas Kaune perdodami Raudondvario plente esantis 3 kempingo pastatai, aikštelė su takais ir laiptais, automobilių stovėjimo aikštelė ir 2 paplūdimio pastatai. Toks sprendimas sulaukė aršios opozicijos kritikos. Aš norėčiau atkreipti dėmesį, kad sąžiningas verslas negali ateiti į Kauną ir, kaip pranešėjas paaiškino, valdo parkavimas Kaune vieną kempingą, sėkmingai valdys ir kitą, bet ar paslaugų prasme, teikimo prasme, ar būtent paslaugų kainos prasme, ar šitie dalykai buvo svarstomi, manau, kad nebuvo. Ir susidaro toks įspūdis, kad mes parkavimo Kaune suteikėm visas įmanomas paslaugas. Ir parkavimą, ir aerodromą, ir dabar pantoninės prieplaukas ir visus kitus dalykus. Ar nebus taip, kaip atsitiko su autokausta, kai visos sutartys perduotos vienai įmonei ir matom, koks tai skandalas įsivystė. Tai va čia va kelia labai rimtas abejonės dėl šitokio sprendimo. Keistą sprendimą imti savivaldybei nebūdingos veiklos kritikuoja ir turizmo rūmai teigiantis, kad Kauno savivaldybė iškreipia konkurenciją ir kompromituoja privačiojo bei viešojo sektoriaus partnerystės principą. Pasak turizmo sektoriaus atstovų, kempingas pastatytas pritraukiant europinės lėšas pagal vadinamąjį PPP modelį, todėl savivaldybė, investavusi į kempingą, buvo įpareigota parinkti privatų valdytoją. Be to, objektą perėmus savivaldybės įstaigai miesto biudžetas neteks mokesčių, kuriuos mokėjo ir toliau mokėtų privatus verslas. Pasibaigus investavimo periodui savivaldybė yra įpareigota konkurso būdu parinkti privato juridinį asmenį ir pritraukti privačių lėšų investicinę dalį ir perduoti veiklą vykdyti privačiam juridiniam asmeniui, išlaikant objekto ir veiklos, į kurią buvo investuojama paskirtį. Pasibaigus pirmam nuomos periodui ir objektą perimant savivaldybė yra iš esmės sukompromituojamos ES investicinis principas Public Private Partnership. Privačios lėšos buvo pritrauktos, o paskui privatus verslas yra pašalinamas iš partnerystės ir partnerystė nutraukiama. Perimus objektą savivaldybės įmonėje miesto biudžetas netenka nekilnojamo turto nuomos pajamų, nebetenka valstybės žemės nuomos mokesčio į savivaldybės biudžetą. Nes savivaldybės įmonės yra atleidžiamos nuo šio mokesčio. Savivaldybė netenka pagrindinių pajamų, kuris šis objektas generuodavo iki šiol. Visose kitose Lietuvos kempinguose, kurie buvo pastatyti savivaldybių PPP projektų lėšomis, veikla keičiant nuomos periodams išlieka privataus verslo ir savivaldybės neiškraipo privataus verslo konkurencinių sąlygų. Apgyvendinimo veikla, vykdant savivaldybės įmonėje, yra iš esmės iškreipiama konkurencinės sąlygos apgyvendinimo veikloje. Kempingo paslaugos nėra socialinė ar vieša interesą atitinkanti paslauga, todėl rinkoje konkuruojama nelygiomis sąlygomis. Kitose šalies kempinguose, kur taikytas vadinamasis PPP modelis, pasibaigus nuomos periodui bendradarbiavimas su privačiu sektoriumi tęsiamas ir savivaldybės neiškraipo privataus verslo konkurencinių sąlygų. Turizmo rūmų prezidentė siūlė pratesti sutartį iki sezono pabaigos, o jam pasibaigus skelbti naują konkursą. Savivaldybės atstovai tikino, esą tai neįmanoma. Daugiau apie tai, kad drakonui mirus arba sėdus, į jo vietą stoja kiti ir įtartini sandoriai valdiškose namuose lyg niekur nieko vyksta toliau ir šios dienos komentare.
Privalomo veido kaukių dėvėjimų daugelyje uždarų patalpų nebeliks nuo pirmadienio. Jos bus privalomos tik gydymo, slaugos, globos įstaigos ir viešajame transporte, pranešė sveikatos apsaugos ministerija. Be to, iki 5 dienų trumpinama COVID-19 liga sergančio asmenų izoliacija. Pasak ministerijos, šis pakeitimas daromas atsižvelgiant į vyraujančios koronaviruso atmainos savybės, tai yra trumpesnį inkubacinį laikotarpį. Dėl ilgesnės izoliacijos poreikio spręs gydytojas, įvertinęs paciento sveikatos būklę. Viceministrės Aušros Bilotienės Motiejūnienės nuomonė, nepaisant to, kad kaukės ir nebebus privalomos, visuomenė turėtų pati įvertinti riziką ir galbūt dėvėti veido kaukę uždaroje patalpoje, ypač per renginius, saugodama save ir kitus. Tokia pati kaukių dėvėjimo tvarka, kai viešose vietose jos rekomenduojamos, tačiau tam tikruose sektoriuose išlieka privalomos jau taikoma Nyderlanduose, Jungtinėje karalystėje, Belgijoje, Prancūzijoje, o nuo balandžio 1 dienos pradės galioti ir Latvijoje. Privalomas kaukių dėvėjimas išlieka Estijoje, Graikijoje, Lenkijoje, Slovakijoje, Slovenijoje, Austrijoje, Ispanijoje ir Italijoje. O kaukių dėvėjimo reikalavimų nėra Danijoje, Norvegijoje, Suomijoje, Švedijoje, Airijoje ir Islandijoje. Nebereikalo sakoma 3 lietuviai 5 partijos. Nežinia, kokiu pagrindu susidarė nauji politiniai dariniai, išsilaksto ir kimba vieni kitiems į gerklės, dar nedorai nespėja sušilti kojų politinėje arenoje. Iš Seimo nario Petro Gražulio komandos traukiasi Kristupas Krivickas, kuris greičiausiai paskui save išsives ir niekaip vietos po saulę nerandantį Naglį Puteikį. Pasak Krivicko, buvusių bendražygių keliai išsiskyrė dėl skirtingo požiūrio į Putiną ir Paksą ir dėl to, kad buvę draugai nebe draugai, nes nepasidalijo eterio ir Krivickas su Puteikiu Giedrė Gorienė tiesiog išjungė. Pagrindinė priežastis, kuri buvo raudona linija ar paskutinis lašas, kuris ir lėmė mano apsisprendimą, tai buvo praėjusį ketvirtadienį įvykęs toks precedento Lietuvos televizijos ir žiniasklaidos istorijoje neturintis cenzūros aktas, kuomet laida, kurią aš vedžiau, buvau tos laidos vedėjas, tiesioginėme eteryje ji buvo transliuojama ir joje dalyvavo Naglis Puteikis. Tai vidury tiesioginės transliacijos ta laida buvo išjungta iš eterio. Ta padarė vidury tiesioginės transliacijos Giedrė Gorienė kartu su savo vyru, kurie ir administruoja tą kanalą, Komentaras TV. Kitaip tariant, dėl laidoje išsakytos labai tvirtos Ukrainą palaikančios pozicijos ir smerkiančios Rusijos karo veiksmus ir smerkiančios žmonės, žinomus Lietuvos žmonės, kurie socialinėje erdvėje pasisako prieš Ukrainą arba netgi atvirai prorusiškai ir proputiniškai, tai mes toje laidoje būtent juos ir aptarinėjom. Na ir buvome išcenzūruoti. Tai mano galva precedento neturinti situacija, apskritai Lietuvos žiniasklaidoje, gal ne tik Lietuvos. Tokias apraiškas mes matom, kai Kremlius išjungia kokią nors laidą ir įjungia baletą. Laidos išjungimas ir jos ištrinimas iš archyvo labai aiškiai parodė, kad Giedrė Gorienė tvirtai ir labai stipriai stojo Putino pusėn ir stojo prieš Ukrainą. Tai mes tikrai nežadame čia nutraukti savo laidų. Mes tas laidas pratęsime, mes šitą ištrintą laidą atkursime, papildysime naujais personažais, kurie čia prakaituoja Rusijos kariuomenės naudai. Ir nesiliausime uždavinėję klausimų viešiem Lietuvos politikam, kad jie pademonstruotų savo nuomonę, kad viešai pareikštų vis dėlto, kurią pusę jie palaiko. Gražulis anot Krivicko į incidentą nereagavo. Tai aš traktuoju kaip Seimo nario pasirinkimą ir stojimą į pusę tų, kurie palaiko proputinišką propagandą. Tie, kurie palaiko kritiškus pasisakymus Ukrainos atžvilgių, Ukrainos žmonių, jos kovos, pabėgėlių atžvilgių. Ir todėl tai buvo principinis mano apsisprendimas, kad aš negaliu toliau tęsti bendro darbo su
Petru Gražuliu. Taip pat dar labai svarbus motyvas buvo tai, kad mes buvome kaip komanda parengę baudžiamojo kodekso pataisas, kuriomis numatėme atsakomybę baudžiamąją už Rusijos vykdomo karo neigimą arba palaikymą. Ir tos pataisos buvo užregistruotos Seime, toks neigimas buvo prilygintas sausio 13-osios įvykių neigimui ir už jį buvo numatyta atsakomybė. Tačiau Petras Gražulis nuo posėdžio metu taip netikėtai ėmė ir pareiškė, kad atsijama tas pataisas. Na ir paskutinis lašas esą buvo Rolandas Paksas ir jo ketinimai su Gražulio padėjimu sugrįžti į aktyvę politiką, o galbūt net ir į Daukanto aikštę. Krivicko nuomonė, Paksas yra blogis, todėl to leisti negalima. Na ir dar vienas labai svarbus motyvas buvo netaip seniai įvykęs teismo paskelbtas apkaltinamasis nuosprendis jo atžvilgių baudžiamojo byloje dėl piknaudžiavimo. Ir dar yra vienas, mano galva, pats svarbiausias motyvas, apie kurį kol kas aš dar vakar paskelbtame pranešime nesu pasisakęs, noriu šiandien įgarsinti ir labai aiškiai visiems apie tai pasakyti. Tai yra Pakso, nušalintojo prezidento Rolando Pakso faktorius. Tikriausiai prisimenate, kai Rolandas Paksas savo laiku važiavo kaip Europos parlamento narys pas Putiną, pas Lukašenką, su pozicija, kad Lietuva turi būti demilitarizuota, pageidautina net ne NATO zona, o neutrali valstybė. Taip pat neutrali ir demilitarizuota valstybė, kuri turi gražiai taikiai sugyventi su kaimynais, tame tarpe su Rusija ir Baltarusija. Aplink jį susiburs visi vatnikai, proputinistai, kitokie žmonės, kurie galbūt gali kelti ir netgi grėsmės nacionaliniam saugumui. Krivickas atsistatydina ir iš Tautos ir Teisingumo sąjungos centristų tautininkų pavaduotojo pareigų, tačiau šioje partijoje kol kas dar lieka kaip eilinis narys. Krivickas prie Gražulio komandos prisijungė pernai gruodį. Pats per apkaltą iš prezidento pareigų pašalintas Rolandas Paksas sako šiuo metu, neturintis politinių ambicijų ir planų, tiesiog užsiima aviacija. Tai drakonas mirė, tegvojo kitas drakonas. Mes matome tai, kad administracijos direktorius yra pašalintas ir jį pakeis kitas. Žinant dabartinį iš tikrųjų situaciją, žinant dabartinius įvykius, kyla klausimas, kodėl tokie yra metodai daromi, kodėl svetimas turtas, tai yra viešasis, kur buvo vystomas pagal 3P principus, staiga atitenka įmonė, kurios pagrindinė funkcija yra kuruoti stovėjimo aikštelės. Kas galėtų paneigti, kad šie žemės sklypai, kurie dabar yra perleidžiami automobilio aikšteliai, kurie galbūt po kelių metų bus sėkmingai privatizuojami, argumentuojant tai, kad automobilio aikšteliam nereikia tokių sklypų, kas gali paneigti, kad tie sklypai nenusės kokiu nors biurokratų, miesto administracijos vadovų pusės ir pusbalių rankose, nes mes ką matome iš dabartinės situacijos, iš praeities įvykių, kad polikis į korupciją yra labai gajus Kauno savaldybė ir mūsų meras užmerkia akis arba dėl to, kad jis nespėja, arba sąmoningai. Ir tai yra labai liūdna, nes žmogus, kuris atėjo su tvirta valia keisti Kauną iš pamatų, panašu, kad niekad neišbrenda iš tos pelkės. Kovo 31-ąją daug kur krituliai, daugiausiai sniegas, vėjas naktį rytų šiaurės rytų 5-10, dieną šiaurės rytų šiaurės 7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 2-7 laipsniai šalčio. Rytoj dieną bus 1-6 laipsniai šilumos.